Šiandien mes turim išskirtinę dieną, šiandien ir rytoj, išskirtinį renginį, kurį rengiam kartu su Europos ginekologinės chirurgijos akademija, laparoskopinių įgūdžių seminarą ir konferenciją. Ir visas pavadinimas tai yra Wisdom of Failure, tai yra klaidos išmintis, nes puikiai žinom, kad esame žmonės ir kaip mes besistengtume, tų klaidų gali būti. Todėl šiuolaikinėme mokyme yra nepaprastai svarbu išmokti techninių įgūdžių, naudojant simuliatorius, naudojant įvairias priemonės, kad klinikinėje situacijoje, net ir be didelio streso situacijoje, mes tikrai mokėtume atlikti tai, kas priklauso. Pirmą kartą su šitais mokymais ir kursais aš susipažinau 17 metais. Ir manau, visi puikiai tie, kas pradeda, žino tą jausmą, kai paimi vien tik tai kamerą į rankas ir rankos dreba. Šitį mokymai yra svarbus tuo, kad tu susipažįsti su pagrindiniais laparoskopijos darbo principais. Tu išmoksti valdyti kamerą, išmoksti valdyti instrumentus, žinai, kaip jie juda toje erdvėje. Tai iš esmės tu daraisi saugus pacientui. Padėti tuos pirmus žingsnius tokiu būdu, aš manau, kad tai yra geriausias variantas. We started many years ago using this minimal invasive approach in surgery. The benefits are well known and recognized worldwide, like shorter recovery, also for the patient because it's a less traumatic approach. We are happy to see that in Lithuania the JASEA program, that is an international program, incentivize the surgeons to adopt endoscopy in a standardized way, following some validated exercises, following the knowledge towards the final goal, that is to offer better care and better outcomes to our patients.